Valdas Rakutis, labas, Valdai. Sveikas gyvas. Sveiki visi. Mes anonsavom praeitą kartą, kad bus kažkas apie Tvaną ir kai kurie iš jūsų susigando, kad apie Tvaną jau buvo. Tai buvo, bet šį kartą tai bus 16:48 ir tai bus kitoks požiūris, taip kad bus tai, ko jūs dar negirdėjot, nes Valdas yra piktas dėl kažko ir užsi emocinės ant kažko. Mes gi važiavom dviračių žygį. Mhm. Važiavom dviračių žygį per Švediją dviračiais nuo Karlshamno mes važiavom čia su savo vaikais iki Stokholmo, kiti ten nuo Treleborgo truputėlį iš anksčiau pradėjo važiuoti. Ir kai ten važiavom, tai mes buvom kitoje Baltijos pusėje. Vat kaip mes einam audytis, tai vat kitoj pusėje, ten ir buvom. Reiškia. Ten, kur sovietmečiu labai norėjosi nubėgti. Jo. Tai va, tai ir ten tos istorijos, reiškia, tos, kuris su mumis susijusius, buvo labai daug. Na ir ten šnekėjom, ten kiekvienoj bažnyčiai, nes ten kitas jų karalius, jisai kaip ir bažnyčios galva yra, tai ten kiekvienos tos bažnyčios yra pažymėta, kurio karaliaus laikais ten pastatyta, kitur ir portretai ten yra įdėti ir taip toliau. Ir mes ten, kai viską tą žiūrėjom ir kalbėjom su žmonėm ir kažkaip tai su ta Švedijos istorija visai neblogai ten buvo, jie kaip ir gerai suprato. Mm. Bet kadangi, reiškia, to mūsų maršrutė buvo kelios dienos, kai nu nėra ką žiūrėti. Nu, nieko ten nėra, jokių net kaimų, ten vienkiemiai kažkokie, tai ten žemė yra tokia, žinai, akmenuota ir ten medžiai auga ir ten, nežinau, avis gali gyventi, turbūt daugiau niekas, žuvis, aišku. Nu va, ir tada pradėjau šiem kalbėti apie Lietuvos istoriją ir, nu, atrodo nuosekliai, atrodo atsargiai, po truputį eini, pasakai, kaip ten kas, su ta Švedijos istorija, atmetimo reakcija. Ne, sako. Tu per sudėtingai išneki. Nu, sakau, kad nieko čia sudėtingo nėra. Taigi, sakau, Švedijos istorija, tai suprantat, kodėl Lietuvos niekaip. Nu, ir tada supratau, kad nėra bazinių žinių. Iškia, žmonėm niekaip tas dalykas neaiškus, jie nesuvokia kažko, tai nes jų tas suvokimas, ką jie turi, niekaip nesirišas to, ką tu pasakai. Kaip tu kalbėtum apie menulį, žinai, kažką tai. Nu, va, ir aš tada galvoju, reikia apie tos dalykus pakalbėti. To labiau, kad tas 1:6:4:8 mano supratimų yra data, kurią kiekvienas mokinukas turi žinoti. Čia yra kaip Žalgirio mūšis, kaip Liublino unija. Ta prasme, tai yra laikas, kada mūsų istorija iš principo pradėjo įtvelniop. O Žalgirio mūšis 1223, jokauju, išsigandu valdą. Esu gerai. Patikėjai, da? Nepatikėjau, bet jau žinai, akis biškiai. Tai va, tai vienu žodžiu toks reikalas ir tada, žinai, tas Švedijos žygis vėl kažkaip paskatino apie tai kalbėti. Kasgi pas mus atsitinka, žinai. Ir dabar, kadangi dar mes per tą laiką, nu, kai mes ten tada kalbėjom, dar toks Ukrainos karo ten nebuvo. Mm. Tai, žinai, tai kažkokie vyksta rimti pokyčiai. Žinai. Ir tie, kai vyksta rimti pokyčiai, tai reikia kalbėti ir mūsų istorijoje buvusius rimtus pokyčius. Tai, va, tai nežinau, gal nuo švediškų tų dalykų pradėsim, kad labai siūlau žmonėm į tą Švediją nuvykti. Mm. Keletą vietų pasakysiu, kur būtinai reikia nuvažiuoti, į Karlskruną reikia nuvažiuoti. Yra keltas labai geras iš Klaipėdos kelio į Karlshamną ir ten paskui, ten nežinau, kiek ten tų kilometrų, 70 ar kiek ten iki tos Karlskrūnos. Ten galima dviračių, ten, nežinau, traukiniai važiuoja. Bet miestas labai ypatingas, tai yra Švedijos pietinė jūrų bazė. Ir tos žemės yra Blekingės provincijoj, tos žemės yra atimtos iš Danų kaip tik Tvano metais. Tai buvo įdomu, žinai, kaip toj žemėje matosi tie daniški ženklai. Matosi. Nebijom apie tai šnekėti.